Sveiki, su jumis laida Ekstremalios statybos. Kalbėsime apie dailylenčių degumą. Tiksliau ne tik kalbėsime, bet ir ekstremaliai veiksime. Eksperimentų metu degs mediena, plastikas ir pluoštinis cementas. Tai populiariausios apdailos medžiagos privatiems namams. Taigi pasižiūrėsime, su kokia apdaila mes galime būti saugus. Pasižiūrėkime. Iš karto imsimės ekstremalių sąlygų ir deginsime su benzinu. Pasigrožėkime, kaip čia gražiai viskas dega. Sudega ar ne? Mes dažniausiai turim užgesinti židinį, kur yra pats kelimas ugnies, tą numalšinti. Ir mes kažkaip nefiksuojam, kad būtų ten dailylentė, nu dar kažkaip mes bandom prasibrauti kitos židinios ir užgesinti. Tai ar dailylentės plėšim atitinkamai kiek reikia, kad į kitos židinios daigtų. Ar tai būtų kas nors medis, ar kas nors įtarpsime, jeigu reikia. Medis dega greitai, bet kvepia maloniai. Plastikas išsilydo, skleisdamas nemalonų kvapą. O štai cementas nei dega, nei kvapą skleidžia. Ugnis būna negailestinga, tačiau ne viskam. Cementas yra ilgaamžis ir nedegus. Nėra ko lyginti su tuo, kas liko iš plastiko ir vis dar rusenančio medžio. Su jumis buvo Ekstremalios statybos.